Fotoaparatų būtų labai įvairių, netgi visai nepanašių į fotografavimo techniką. 1881 metais specialiai Scotland Yardui buvo sukonstruotos slaptos kameros, primenančios medinę dėžę ar knygą. Detektyviniai fotoaparatai, kuriais buvo galima fotografuoti niekam nepastebint, labai išpopuliarėjo. Jie buvo montuojami į lazdas, žieptuvėlius, laikrodžius, kaklaraiščius ar skrybeles. Mūsų muziejuje taip pat galite išvysti tokių užmaskuotų fotoaparatų. Vienas iš jų – miniatiūrinis fotoaparatas Tika. Kompanija Houghtons gamino šiuos fotoaparatus Londone, Anglijoje nuo 1905 iki 1914 metų. Gamintojai teigia, kad per pirmosius 3 mėnesius jų buvo parduota daugiau nei 10 tūkstančių vienetų. Net karalienė Aleksandra naudojosi Tika. Šis eksponatas pagamintas apie 1908-1912 metus. Tai yra ta watch face versija. Priekinėje fotoaparato dalyje po stiklu yra laikrodžio imitacija – klastotė. Ciferblato rodiklės statiškai rodo 7 minutes po 10 valandos. Iš tikrųjų, atstumas tarp rodiklių smaigalių nurodo fotografavimo kampą. Fotoaparatas yra beveik tokio paties dydžio kaip ir tikras laikrodis. Tik šiek tiek storesnis. Nugarėlyje yra juostos prisukimo rankinėlė. Apatinėje dalyje randasi metalinės virtis, kurią sukant atidaromas fotoaparatas. Objektyvas su dangteliu yra viršutinėje korpuso dalyje. Jis užmaskuotas kaip laikrodžio prisukimo rankinėlė. Prie objektyvo korpuso pritvirtintas metalinis žiedas skirtas grandinėlei. Užrakto paleidimo mygtukas yra beveik nepastebimas. Jis prikonstruotas korpuso viršuje, netoli objektyvo. Fotografavimui skirta speciali 25 kadrų juosta, kurios kadro dydis yra 16×22 mm. Senovinį kišeninį laikrodį primenantis fotoaparatas buvo idealus detektyvų įrankis slaptam fotografavimui, tačiau juo fotografavo ne tik detektyvai. Tika buvo laikomas populiariausiu visų laikų laikrodžio tipo fotoaparatu.